Priversysi lietų, spaudėki švietos, ruduo smagus atėjo, ir grybai pralinksmėjo, ir samanų išlindę, ir žvalgosi aplinkui, tai tai skrudelė topoja, ir spiglelių mojuoja, lietų dispa. Это дебильный сексуальный секс. Рудо смагус отея, и грибой пралинг смея, и ж сама ну и шли не, я ж волгосе оплегу. Светус, весы грибы шока, шока тас как мока, лицма боровикам, слежем с рудоникем, лия, лия, летус, пою деки швету. Ir nekalbėti garsiai, kad neišgąsdintumėm. Supratot? Ir prieki šeimininko niekur negalima eiti. Jaučia, kad šiandien esame. Nepalaikyti. Vis tiek jie, žinokit, norės ateiti žiūri. A tu kaip stebi gyvūnai atsargiai? Žiūrėkit, kaip jis tik aš vykdu. Gyvūnai, ar ne? Laukinis žvėris. Ir kaip jie stebi mus, kaip jie žiūri, žinokit. Bet mes turim laiko, žinokit, palauksim. Jiem vis tiek nėti ateitė, ne dabar? Turėtų, tai jiemgi. Aš jau specialiai šiandien neduoju nieką eisti. Aha, sakė. O žiūrėkit, dabar kol čia jie dar tarėsi jiems eiti ar neiti, kam jūs juos laikot? Per metus neužaugina? Užaugina metą. Dvejus? Vienus. Aš skaičiau internete, kad reiškia, net dviejus ragus gali užauginti. Nežinau, nepastaikė. Nepastaikė? Nu, tris žiemas dabar aš juos išlaikiau, tai. O ką darysit? Laidimas visur tai užrašyta komercinė veiklai. Tai kas su jais ragus? Ragus, mes įtė labai brangi restoranos. Ai, už ragus brangiai. Ne, už mėsytę. Ai, ir mėsytę? Labai. Žiūrėkite, dabar tik nejudėkit, vaikai, būkit geri. Emilija, duot. Va, privažiuoju ir eina ir tai iš karto. Pasitenka, jau užgirsta, kad važiuoju. O kaip čia pas jūs atkeliavo šitie gyvūnai? Iš Žemaitijas. Iš Žemaitijas. Vaikai, girdit, nejudėkit, aš jūsų paprašiau, nejudėkit. Iš Žemaitijos, aš žinau, kad šitie gyvūnai iš Kinijos yra. Nu, jie kyla Kinijos imperatoriaus sodį, jos augina dėl grožio. Ir kad jie įdomus kanopiniai gyvūnai tuo, kad reiškia, tarp kanopų yra jų plėvelės. Ir reiškia, jie gali tokiose, na, žinot, kur drėgnos vietos vaikščioti. Papelkynus. Papelkynus, nes yra plėvelės ant šitų ir kad... Jų niekur nėra, tik augina arba zoologijos sodai turi, arba va tokie žmonės, entuziastai. Nu, trečio vietoje Lietuvoje yra jie. Kupiškai kažkur tai yra ir Žemaitijai. Vietoje yra laikomi Dovido elniai. Čia suaugusių kiek yra? Nu, 5 suaugia ir 2 jaunikliai. A, jau atsivedė yra 2 jauniklius. O kiek gali atsivesti? Du, nu, retumoje, kad dvinukai būna. Nu, ir aš turiu dvinukus. Būna ir čia dvinukės yra, ne, sesės žvi. Tai va, girdėjot vaikai? Čia vyrai turi ragus. Aha, nu taip. Vyrai.
vyra. Tai priklauso. Vienas vatas, nu tavo visą aparatą. Taip ir supratom. Tas vadas yra, nes tik tai vienas pasikelė, tuo iš karto kiti. Daržiniai. Ten arkas juos uždarytus. Ne, aš vandenį visą, dabar jiems nereikia žiemų vandenį nešti. Ar nereikia? Ne. Sniega palaiža. Sniega atsigėti. Nu, kiek tiem reikia gerti. Laukiniai. Laukiniai, taip. Brokų lapus ateidavau visus, supinėjau, ko nereikia išvežti miškan. Morkus, markvenojus visus susinėjau. O jie draugauja, va ten dar vienas gyvūnas stovi? Su arkliu. Nu, tai būna, sako, ar aptvarėja kartu. Nes baida šitą arkliuką. Vaikai, paklauskitgi, koks arkliuko vardas. Šiandien gyvūnų diena ir mes rašėm vardus ir sakėm, kad reikia mylėti visus gyvūnėlius. Koks gi vardas, paklauskit? Koks vardas? Vėjus. Va, o mes tokio ir neužsirašėm, ar ne? Aš tikiu, kad kai grįšit, būtinai užsirašysit šitą vardą. Vėjas, labai gražu. Buvom, pasiganėm, gražu labai. Dabar norim dar gražiau pamatyti. Gal čia tiek nebus gražu, žinot, kaip visiems, kur natūraliai gan, kaip sako, yra visiems gražiau. Tai nieko tokio. Nu, ką, gal eina? Dėl kailio. Kailio yra parduodami visi tarptautinėse aukcionuose, Danijoje ir Suomijoje išvežami. Dabar čia metot, va taip, pasėdi porelėm. Va, aš parodau, ar čia reikia šitas neišės. Didesnis yra patinėlis, mažesnė yra patelė. Tas pats, kas berniukas ir mergaitė. Va šitokie. Labai pikti, žinokit, yra, nu kaip dabar va paėdė, jie neišvys ir nekasa, gali pasižiūrėti, bet taip, jeigu prikišit jau pirštuką, tai žinokit, viskas. Bus įkasta, išgriebta, įsikabins ir jau jūsų nepaleis. Žiūrėt, dabar... Aš gal nematau. Nori, nematot? Viskas matos. Balandžio 30 dienos gimimo. Balandžio 30. Tai taip maždaug gegužės 3, 5, va šitoks laikas. Nuo balandžio 25 iki gegužės. Iš karto viskas supuls žiūrėti, ką jūs jie veikia. Palygiai kaip dabar, va, pasirodėt ir iš karto jūs ir visi lėkia. Gergimas kūno poravimas kovo mėnesį. Nuo balandžio 25 iki gegužės 6 jau pagrindinė vada suveda. Laikom iki Liepos mėnesio, vienu žodžiu, prie mamos lizdelis visas. Po to jau mama išimi patelę, lieka vaikai lizdas, po to jau vaikus perskiria iš karto per pusę lizdą, nes būna ir 8, ir 9 vaikai, ir 1 vaikai. Vienu žodžiu, perskiria lizdą per pusę, suvakcinuoji ir po to jau išsodinam porelę. Patinas patelė ir stengiamės kaip iš to paties lizdo stengiasi, o jeigu jau iškenėje negali iš to paties lizdo pasodinti, tada įvyš kitų lizdų, bet niekada negali pasodinti tą patį lizdą. Nebijokime, aš gyvenau šitam lizde ir įdėsiu kažką tai stengimą, ar ne, iš karto pjausis, reikia dėti naują lizdelį. Žodžiu, visą laiką skaičiuojame toliau fermos vidurkės. Reiškia, gali atvesti vieną audinę, šiemet rekordininkė buvo, kad atėti 14 vaikų. Bet jau niekada nepaliekam tada. Nei mėsos nereikėjo valgyti nieko. Pasibaigia mūsų verslas. Tai yra verslas, kitaip ne kitaip neišeitų. Jeigu dėl grožio, tai čia laikytų. Nu taip. Nes čia aš pasakysiu dabar va kažkur tai vien už pašarą mokam, aš kažkur 10 tūkstančių mėnesių. Tai visiems čia kitaip neišeina jie. Šitos jūs... Tai Suomijos Helsinkio aukcionas ir Danų Kopenhagos aukcionai. Jie tai atvažiuoja atstovai, tiesiog sutartis turime ir jie pasiemami būtų. O čia vienas bekės, vienas rimtai bekės, baltas. Va ten aisvas. Pašaras susidantis iš mėsos, kur reiškia su produktu, žuvies produktai, miltai, struduoti grūdai, vitaminai, tokie, kad vienas žodžiu kaip
žmonės tiek negauna vitaminų, kiek gauna audinys. Čia stebuklas. Auginama, nes reiškia kailis jau turi iš apačios nebūti jisai tamsus, turi būti išvalęs. Nes bet tas spalvotos greičiau subręsta, bet tas subrendimas yra maždaug savaitės laikotarpis. Statai normą. Reiškia, kiek ten įvesi 100 gramų, 200 gramų, kiek jis išmes. Va čia yra va šitas vadinamas toksai. Tas toks primityvus tas kompiuteris. O išgirdo daug sužinojot? Taip. Aš patikrinsiu, kai nuvažiuosim, nes mūsų šitą kelionę taip nesibaigė. Todėl, kad mums reiks vėl rašyti rašinėlius ir įteikti į tam tikrą punktą. Taip? Ačiū labai ir jums didžiulės sėkmės. Darbas nelengvas. Viso gero.